Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Alytus tapo tikrai jaunimo krepšinio sostinė, kai šeštadienį moksleivių krepšinio lygos čempionėmis tapo ir 16-metės Irenos Špiegienės auklėtinės. Tokiu pačiu pasiekimu prieš dvi savaitės džiaugiasi Sigito Krukio auklėtiniai. Tad 16-metės merginos ir 17-mečiai vaikinai oficialiai stipriausi Lietuvoje. Lemiamas finalo ketverto kovas krepšininkės pradėjo Vilniuje penktadienį. 16-metės Zukaitės principinėje dvikovoje su amžinomis priešininkėmis iš Šiaulių susitiko pusfinalyje. Nors šiaulietės spurtavo 8-0, tačiau mūsų miesto krepšininkės atsitiesė ir po permainingos kovos nugalėjo varžovės rezultatu 62-51 pateko į superfinalą. Čia litiškių jau laukė 3 sezonus pralaimėjimo nepatyrusios Vilniaus krepšinio mokyklos auklėtinės, kurios sudaro ir Lietuvos U16 krepšinio rinktinės brandulį. Mažai kas tikėjo, kad litiškės pasipriešins sostinės ekipai, vis tik finalo ketvertas nereguliarus sezonas, čia pasitaiko visko. Ir tas viskas įvyko. Litiškės po 2 kelnių turėjo 5 taškų persvarą, 29-24. Po didžiosios pertraukos į Vilniaus ekipos krepšį krito 2 tritaškiai ir alitiškės įgijo 10 taškų pranašumą. Įsibėgėjusios alitiškės tempo nemažino, likus žaisti 5 minutėms, sostinės ekipa buvo nepavydėtinoje padėtyje, turėdama 15 taškų deficitą. Tačiau vilnietės kilo į lemiamą šturmą ir sumažinusios persvarą iki 3 taškų ėmėsi baudų taktikos. Atlaikyti nervinę įtampą teko Saulei Mikelionytei, kuri likus 4 sekundėms stojo prie baudų metimų linijos ir pataikė abu metimus, po kurių vilnietės neturėjo jokių šansų pasivyti Dzūkaitės. Galutinis rezultatas 61-56 ir auksas iškeliavo į Alytų. Nesustabdoma šiuose rungtynėse buvo Kristina Masionytė, pelniusi 29 taškus, 14 surinko Saulė Mikelionytė, 12 pradėjo Vaiva Juškauskaitė. Tai buvo neįtikėtinos finalo ketverto kovos, sako komandos trenerė Irina Špiegienė. Na, kokie yra sėkmės paslaptis nugalėti Vilnietės, kurios sezone nebuvo nekarto pralaimėjusios. Kas lėmė pergalę finale? Labai didelis noras. Mes labai norėjom, o didelis noras viską padarė. Tai vadinasi, prieš finalo ketvertą merginos jau galvoti apie pirmą vietą. Taip. Mes tikėjom į savimi, tikėjom savo komandą ir mes tai padarėm, įvykdėme savo svajonę, galima sakyti, ir mes labai didžiuojamės viena kita. Kada jau supratot, kad tas aukso medalis gali būti jūsų? Ar buvo jūsų momentas per rungtynes? Ne, kadangi jau yra tai, kad mes kaip ir tikėjomės, bet pralaimėjom. Taigi žaidėm iki paskutinės sekundės ir tik kai nuskambėjo paskutinis tas signalas, tik tada jau supratom ir laimėjo. 8 metai sunkių treniruočių davė rezultatą. 11 krepšininkių pasipuošė aukso medaliais, o komandos kapitonė iškėlė čempionių taurę. Į simbolinį finalo geriausių žaidėjų penketuką pateko Vaiva Juškauskaitė ir Kristina Masionytė. Priminsime, kad reguliariajame sezone Alytaus SRC ekipa užėmė 3 vietą. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.